Judėjimo negalę turintis Aleksandras nuo televizijos bokšto atsiveriančią panoramą paskutinį kartą matė prieš 14 metų. Iš tikrųjų labai įspūdinga, kadangi po tam tikro laiko galima aplankyti, to labiau, kad šiuo metu yra kaip ir leidžiama neįgaliesiems atvykti ir pamatyti, pasižvelgti, prasme, kas kaip yra būtent iš tokio aukščio. Tai tikrai iš tikrųjų labai džiugu, kad yra žmonės, kuriem tai rūpi. Beveik metus neįgaliesiems patekti į televizijos bokštą buvo neįmanoma. Praėjusiu metu rudenį dėl šildymo sistemos gedimo restorane pasklido dūmai. Tuomet telecentro vadovai pareiškė negalintys užtikrinti neįgaliųjų saugumo. Kilus gaisrui evakuotis tektų štai tokiais, vos 70 cm pločio laiptais. Įprastam žmogui sunkumų tai nesukeltų, tačiau turint judėjimo negalę, tokie laiptai tampa neįmanoma užduotis. Čia yra patalpa, kuri yra pritaikyta 80 žmonių lankytojų ir taip pat 20 žmonių personalui. 100 žmonių pritaikyta evakuacinė patalpa, čia yra vanduo padėtas, yra dujokaukės padėtos, yra pledai, jeigu tai yra šaltasis metų laikas, čia pledai sudėti. Čia yra taip pat ir fiksuotas telefono aparatas ir šita patalpa yra iš esmės apsaugota nedegiom durim. Jinai turi savo atskirą ventiliaciją. Neįgalėjai televizijos bokštą lankyti galės tik 3 dienas per metus. Po kartą pavasarį, vasarą ir rudenį. Sutarėme, kad bus 3 dienos metuose, tai yra pavasarį, vasarą ir rudeniop, kada yra geras oras iš tikrųjų, nes dažniausiai rudenį žiemą būna rūkas ir būtų apmaudu žmonėms atvykus nieko nepamatyti. Ir mes samdom papildomai žmonės, kurie būdi tomis dienomis ir užtikrins tų žmonių išnešimą, nešimo būdu. Kol kas atvertos televizijos bokšto durys didelio dėmesio nesulaukė. Užsiregistravo tik vienas žmogus. Šiai dienai mes suplanavę esam būdi 2 žmonės šiandieną, ne, bet užsiregistravęs yra tik tai vienas neįgalus asmo. Tai jeigu užsiregistruos daugiau, tai tada mes ir spręsime šitą klausimą arba padidinsime darbuotojų būdinčių skaičių. Televizijos bokštą aplankyti panoro ir negalę turintis Seimo narys Justas Džiugelis. Džiugu, kad tie sprendimai buvo rasti. Džiugu, kad dabar neįgalėjai, na, galbūt ne tiek laiko, kiek norėtų, na, tiek dienų metuose, kiek norėtų, bet visgi galės lankytis televizijos bokštą. Ir manau, kad neįgalėjai lygiai taip pat turi lankytis visur, kur yra na, kultūriniai renginiai ir kitos viešos erdvės. Ateityje planuojama visiška pastato renovacija, po kurios neįgalėjai televizijos bokštą lankytis galės kada nori.